Nusipelnėte daugiau? Terminuotų indėlių palūkanos net 2,5%. Inbank. Sveiki bičiuliai, dar vienas aiškinamasis video jums. Aiškinamasis todėl, kad šiandieną mes kalbėsime apie Toyota Hilux arba Toyota Gazoo Racing Hilux greičių dėžę. Tai yra agregatas, kuris iš esmės atlieka labai nemažą funkciją ir turi būti labai patvarus. Mūsų lenktyniniam bolide greičių dėžė yra gamintojo SADEF. SADEF žinomas Prancūzijos sportinių greičių dėžių ir diferencialų gamintojas. Ir būtent šio modelio greičių dėžė stovi mūsų bolide. Tai yra 6 bėgių sekvencinė kumštelinė greičių dėžė. Sekvencinė reiškia, kad tu bėgius jungi kaip motociklė. 1, 2, 3, 4, 5, 6 arba 6, 5, 4, 3, 1. Neutralus ir paspaudus tam tikrą svirtelę yra ir atbulinis bėgis. Tiesiakrumplė greičių dėžė reiškia, kad skirtingai negu standartinėse, mechaninėse greičių dėžėse, kurias tu jungi ranka pats. Standartinėse dėžėse yra sinchronizatoriai, kurie sustabdo dantračius, kad jie gražiai susijungti. Tiesiakrumplė reiškia, kad tie dantračiai yra ganėtinai dideli, masyvūs ir nėra prarandama energijos, čia nėra sinchronizatorių. Ir jie susijungia tiesiogiai patys. Jeigu atsimenate, 2019 metais po pirmojo greičio ruožo Dakare mes turėjome tam tikrų klausimų dėl greičių dėžės. Ir mūsų technikai jau pirmąjį vakarą ardė greičių dėžę ir keitė joje atsarginės dalis. Kaip paaiškėjo, arba ką pasakė inžinieriai, šiame automobilyje yra rašomi visi duomenys, kas vyksta automobilyje. Peržiūrėję Toyota Gazoo Racing inžinieriai pasakė, kad aš su greičių dėže elgiausi per švelniai. Paprastai mes sakome, kad tik švelnus tu gali nesulaužyti tam tikrų daiktų. Su šia greičių dėže reikia elgtis labai griežtai. Reikia tinkamos jėgos ir tinkamo greičio ir tikslumo jungiant bėgius. Priešingų atveju gali pridaryti reikalų. Ši greičių dėžė turi tam tikrus patobulinimus. Automobilių sporte agregatai prižiūrimi nuolat ir technikai turi turėti galimybę apžiūrėti agregatą, idealiu atveju jo neišardant. Ši greičių dėžė turi tam tikras angas, jūs matote raudonai pažymėtas akles, juos išsiima ir čia mes turime specialų magnetą, ant to magneto susikaupia nuolaužos arba drožlės ir per ten esančią angą mes galime apsižiūrėti dantračius ir pasižiūrėti, kokioje būklėje jie yra. Technikai turi specialią įrangą. Šiuo atveju tai tokia speciali kamera, kuri gali apžiūrėti nutolusius ir žmogui sunkiai pasiekiamas vietas. Šiuo atveju mes galime kišti video akį į greičių dėžę per skylę. Ten yra kamera ir pašvietimo pagalba mes galime apžiūrėti praktiškai visus dantračius. Sukant greičių dėžę mes prasukame ir dantračius ir matome, kokioje būsenoje jie yra. Greičių dėžė yra sudėtingas agregatas ir technikam bei inžinieriam, norint ją prižiūrėti, mes turime specialius duomenis. Šiuo atveju tai yra laminuotas popieriaus lapas, kuriame įrašytos visos įvaržos, kiek kuris varžtas turėtų būti priverstas, kokia jėga. Štai čia jūs matote greičių dėžę, kuri yra pilnai perrinkta ir paruošta lenktyniauti toliau. Teisybė turbūt turėtų būti tokia, kad paprastai kiekvieną kartą, kas 1000 kilometrų, kai mes atidarome greičių dėžę, tai mums kainuoja turbūt apie kokių porą tūkstančių eurų detalės, kurias mums reikia pakeisti. Čia ant darbastolio mes matome voneles, kurios yra uždengtos. Tai yra uždengti agregatai, kurie yra šiuo metu surengti. Tai čia mes matome centrinę blokiruotę greičių dėžės, apie kurią mes šiuo metu kalbame. Jis yra dalinai surengta ir parengta pilnam surinkimui greičių dėžės.
Taip pat štai čia mes turime priekinį diferencialą, kuris irgi yra išrinktas. Šiuo metu mes keičiame guolius šiam diferencialui. Lygiai taip pat keičiame plokšteles tam, kad turėtume tinkamą ratų blokiruotę, tinkamą įvaržą tarp ratų. Tai mums padeda važiuoti gerokai greičiau. Visus agregatus nedarbo metu mes dengiame tam, kad čia papultų mažiausias kiekis įmanomas dulkių. Taigi, greičių dėžę mes uždarome. Technikai tą padarys geriau. Turime dar vieną labai įdomią detalę. Štai tokį vamzdį. Tai yra jėgos tunelis. Ir labai įdomus konstrukcinis ypatumas šiame automobilio yra tas, kad paprastai greičių dėžė yra montuojama šalia automobilio variklio. Šiame automobilyje principas yra toksai. Variklis stovi tai čia, tada variklis per sankabą su jėgos tuneliu, kuris yra 70 cm, pastumia greičių dėžę beveik metrą į galinę automobilio dalį, arba tiksliau į automobilio centrą. Ir tokiu atveju greičių dėžė yra nutolusi nuo variklio apie metrą. Tai mums padeda išbalansuoti automobilį ir padaryti taip, kad automobilio priekis nebūtų toksai sunkus. Vadinasi, mes svorį perkeliame labiau į automobilio galą. Bazėje mes stengiamės nenešioti sunkių daiktų, dėl to turime specialius vežimėlius, tam, kad mūsų technikų stuburai veiktų tinkamai. Šiuo metu aš palysiu po automobiliu ir parodysiu, kurioje vietoje yra greičių dėžė. Tam mes naudojame specialias, pavadinkime turbūt rogutes su ratais. Atsigulam ant jų ir važiuojame arba pasnausti, kad nieks nematytų, arba aptarnauti automobilį. Sveiki atvykę į požeminę Toyota Gazoo Racing Hilux karalystę. Kaip ir minėjau, priminsiu, automobilio variklis yra priekyje, štai čia mes turime jėgos tunelį 70 cm ilgio ir, grubiai turbūt, kur vairuotojų ir šturbano sėdynės, maždaug toje vietoje, žemiau jų mes turime greičių dėžę. Keletas įdomių inžinierinių faktų, kuriuos vertėtų žinoti. Paprastai oro kondicionieriaus kompresorius stovi prie automobilio variklio. Čiagi kondicionieriaus kompresorius yra primontuotas prie greičių dėžės. Kodėl taip yra padaryta? Tai yra padaryta tam, kad nuimti apkrovas nuo variklio ir kondicionierius yra suprogramuotas taip, kad nuo tam tikro maksimalaus greičio jis atsijungia, kad neatimti variklio galios ir yra padarytas taip, kad jisai daugiau naudotų transmisijos pajėgumus, o ne variklio, norint suteikti mums vėsų orą. Kitas įdomus technologinis procesas, kuris paprastai yra kitaip sprendžiamas automobiliuose, tai įprastai automobiliuose yra vienas generatorius, elektros generatorius. Šiame automobilyje yra du generatoriai, vienas yra montuojamas standartinėje vietoje prie variklio, kitas yra montuojamas prie galinio diferencialo. Ir šita sudvejinta sistema leidžia mums važiuojant ypatingai blogomis sąlygomis. Jeigu pradeda neveikti vienas generatorius, tai mes visą laiką turime atsarginį, kuris veikia nuo galinio reduktoriaus. Bet jisai veikia tik tada, kai automobilis važiuoja. Įlipkime į automobilio vidų ir pasižiūrėkime, kaip čionai veikia greičių dėžė. Pati greičių dėžė yra už mūsų. Štai čia yra greičių dėžės perjungėjas. Kaip ir sakiau, anksčiau greičių dėžė čia jungiasi kaip motociklė. Norint greitinti automobilį, greitėti, tai yra pirmas bėgis, antras bėgis, trečias bėgis, ketvirtas bėgis, penktas bėgis, šeštas bėgis, žeminant šeštas, penktas, ketvirtas, trečias, antras, pirmas. Paskui yra speciali lopetėlė, kuri leidžia mums įjungti neutralią pavarą, arba dar kartą ją paspaudus galima įjungti atbulinę. Tai yra padaryta tam, kaip saugiklis, tam, kad keliaudamas pirmin neįjungtum iš pirmos į atbulinę. Kad viskas būtų maksimaliai tikslu,
Greičių dėžės perjungimo mechanizmas yra padarytas, sutvirtintas varžtais ir padarytas per specialiaus lankstus, kurie neturi praktiškai jokio klibėjimo. Vadinasi, jėga iš rankos yra perduodama labai tiksliai tiesiai į greičių dėžę. Šioje greičių dėžėje sankabą tu naudoji vieną kartą. Iš esmės, sankabą tu naudoji starto metu, kuomet tu atleidi automobilį ir pradedi greitėti, paskui bėgius jau jungi be sankabos. Čia yra specialus daviklis, kuris jaučia jungimo jėgą ir speciali programa, jausdama, kad šiuo metu yra jungamas bėgis, padaro vadinamą engine cut'ą arba sustabdo variklio veikimą ir per tą milisekundės dalį variklio krenta apsukos ir tuo metu labai nesunkiai gali pasikeisti bėgiai. Krumpliai susijungia vienas su kitu. Tam reikia jungti pakankamai stipriai, kad jaustum aiškiai jėgą ir tuo metu susinchronizuoja viskas greičių dėžėje. Čia kokpite mes turime dar vieną specialią svirtelę susijusiu su greičių dėžė. Štai čianai. Jinai yra naudojama tam, kad jos pasukimu aš galiu įjungti centrinį diferencialą. Kitaip tariant, galiu sublokuoti priekinį ir galinį ašį ir tada išeina visiškai vienodas kiekis jėgos iš greičių dėžės tiek į priekį, tiek į galą. Paprastai tai yra daroma tuo metu, kai pavyzdžiui sulaužai priekinį arba galinį pusašį. Tuo metu daugiausiai jėgos nueina ten, kur jinai gali keliauti paprasčiausiu būdu, vadinasi, į sulaužytą pusašį, bet ten mūsų automobilis negali važiuoti. Tam mes turime įjungti blokiruotę ir tam tikrą prasme padarome viena ašimi varomą automobilį. Lenktyninėme automobilyje viskas yra daroma tam, kad būtų kaip galima paprasčiau vairuotojui arba ekipažui valdyti automobilį. Vadinasi, tokiu atveju čia ir užrašas Center Diff Back to Lock. Vadinasi, aš neatsimindamas tiksliai, į kurią pusę turiu pastumti svirtelę, perskaitau užrašą, suprantu, kad jeigu aš noriu jungti centrinę blokiruotę, man reikia jį pastumti atgal. Viskas labai paprasta, man nieko nereikia prisiminti. Tai tiek šiandieną apie greičių dėžę. Turiu jūs prašymą, komentaruose rašykite, ar jums patiko šis video. Užduokite tam tikrus klausimus, aš pasistengsiu jums atsakyti ir padėkite man. Aš galiu sukurti jums ir daugiau video papasakoti apie tam tikrus procesus. Dakare, gatvėje arba apie bolidą. Užduokite klausimus ir mes pasistengsim jums atsakyti jūsų klausimus arba komentaruose, arba galbūt sukursime specialų video. Vos nepamiršau vieno svarbaus dalyko. Kiekvienam kūrėjui reikalingas pripažinimas. Jeigu jums nesunku arba įdomu tai, ką mes čia veikiame, subscribinkite mano kanalą štai čia, tapkite prenumeratoriais ir aš pažadu, mes su komanda padarysime dar daugiau įvairiaus turinio jums.